Sveiki visi, mano vardas Vaidas ir aš esu iš Auto Art Grow. Šiandien mes lankomės Kaune, kur vedame Apsauginės Plėvelės mokymus, mūsų draugų studiją Imbra. Norime pasidalinti akimirkomis iš šių mokymų, taigi likite su mumis. Su vrapais labiau naudoju, bet ir tai žiauriai, tai nebent jau numušinėta bamperio pačia, ten jau nebėra lago. Mokymų metu kalbame apie tarptautinius klijavimo standartus, susipažįsime su įrankiais ir taipogi naudojame skirtingus produktus. Lempų tamsinčias plėveles, spalvotas apsauginės plėveles, taipogi skaidrės apsauginės plėveles. Aš tokių kartų po 3 ten, 4. Tas pats dėlis, tai dėžutė kaip vietas. Nes jeigu pridėjus per daug šampūno, tai drudėlė viskas išsiplovinėti ir vėl dėti. Tai aš tikriausiai būdavau su gėliu, tiesiog tokį drudėlį pasidaryti. Bet reikia su šampūnu. O 2 pusių, nes statinė plėvelė, kad nenoriu, kad dulkės pasibaigtų kitoj pusėje. Turi litinimo taškų. Ir tarkim plėvelės, tai kada nenori pakoreguoti kokie greito šitą. Taip, jau čia jau tokie dalykai labai negerai. Palipot kraštą. Kai yra palipot kraštą, žinai, tai aš tiesiog kiek dasitempė jinai, o šitai susiguldė, viskas. Girdėlį kaliai tai nėra pat lengviausia forma ir jeigu aš dabar jau šitai, tarkim, palikčiau iki kitos dienos, tai tos pačios dienos vakaro, jau man parodžiu, kiek jisai pareitų atgal ir tada nupjauni ir žinai, kad ten jinai bus savo vietą. Aš realiai apsipuškiu visur. Kad nuo pėdsakų tavo nekilnotų čia dulkė, ne? Visur. Nes kai pradėsiu tokį gabalą piešti, realiai statika. Jo, statika, jinai sutrauks visas, kas yra 4 metrai aplinkui, viskas baigsis po plėvelę. Bet kai plėši to, paskui purkščiam ant plėvelės vandenį. Tai šleidavau, nes realiai dulkės yra pažiūrėjau, aš visas dulkių pilnas. Taip. Dar didelį tikėjimą, kad ir nuo manęs tos dulkės atsiras ten. Tai va, pirmas buvo toks apsiplovimas ir toks nubraukimas. Vis tiek šlapiai nuvalymas su dulkiu yra gan efektyvus dalykas.
Ačiū, pasididžiavai, ačiū, kažko išmokai. Dėkui, ponė. Ačiū, susikas, mokymus. Taigi, mūsų mokymai Kaune yra baigti ir jeigu jūs norėtumėte išmokti klijuoti apsauginę plėvelę ar susipažinti su šito produktu, parašykite komentarę arba susiekite su mumis elektroniniu paštu, kurį rasite aprašyme. Dėkui, kad žiūrėjote, su jumis buvau aš, Vaidas, ir mes susitiksime kitą kartą.